Dar neišaušo tyrėjų rytas, išskubėjau kitur. Už manęs yra technariumas, erdvė, kurią apibūdinti labai sunku, jeigu joje niekada nebuvote. Einam į vidų, pažiūrėsim, kas vyksta ten. Tikriausiai pradėti reiktų nuo to, kas yra technariumas. Gerokai skiriasi nuo linkmenų fabriko, kuriame ką tik buvom. Technariumas yra nepriklausoma techninės kūrybos erdvė. Mes jį vadinam hackerspace'u ir jisai priklauso, tarkim, tokiam globaliam laisvai susietam makerspace'u, hackerspace'u, kitų grassroots erdvių judėjimui. Mes čia viską daromės patys, veikiame jau 4 metus, gal net šiek tiek daugiau, esame Vilniai. Taip pat Lietuvoje yra panaši erdvė Kauno makerspace'as, padirbtuvės ir kuriasi kitos. Technariumo esmė yra jo bendruomenė, kuri čia daro viską, nuo taburečių gamybos iki biochemijos tyrimų ar programavimo. Vienintelis žmogus, kurį teko atstumti, buvo toks vyriškis, kuris norėjo Rusiją daryti šaltosios branduolinės sintezės reaktorių. Ir kai mes supratom, kaip jis nori tai daryti, tai supratom, kad jis mus padegs arba išnuodys. Tai teko atsisakyti. Vienintelį taisyklį, jokių branduolinių reakcijų. Tokio gero pirmoji ir pagrindinė taisyklė yra jung galvą, pagalvok apie save ir kitus. Į prietimų apgaubtą technariumą atvykau norėdamas išmėginti kompiuterinį žaidimą bei padėti mokslininkams. Ne atskirai, o vienu metu. Welcome to Stallcatchers, a game to speed up Alzheimer's research. Stallcatcheriai tai yra piliečių mokslo žaidimas, kur visi gali būti mokslininkai, gali padėti Kornelio universiteto mokslininkams analizuoti Alzheimer'o ligos duomenis. Ir mes dabar čia susirinkom, kad kuo daugiau jų prianalizuotume. Per naršyklę naudojamas stallcatchers.com žaidimas, kuriame žiūri filmukus iš gyvos pelės smegenų, juos analizuoji, gauni taškų. Žaisti galima užsiregistravus stallcatchers.com svetainėje. Pirmiausia, reikia išmokti atpažinti užsikimšusias pelių smegenų kraujagyslės, nes tai trukdo laisvai tekėti kraujui, todėl smegenys pasisavina mažiau deguonies. Vaizdo įraše reikia atpažinti užsikimšusias vietas ir jas pažymėti. Taip rinkdami taškus, padedame mokslininkams 40 kartų paspartinti vaistų nuo Alzheimerio ligos paieškas. Tie duomenys, nors juos labai lengva generuoti, labai lengva tas paveiksliukus gauti, juos užtrunka labai ilgai analizuoti. Tai jeigu mokslininkai vieni tai darytų, tai užtruktų 40 metų, tai mes tiek ilgai laukti Alzheimerio ligos vaistų nelabai galim, o jeigu mes tai atiduodam žmonėm, žmonės tai gali daryti taip pat gerai kaip ekspertai, mes tai galim padaryti per 1 metų. Pats išbandžiau žaidimą ir galiu pasakyti, kad buvo sunkiau, netikėjausi. Vaizdo įrašai nekokybiški, nėra spalvų, tad sprendimą, ar kraujagysliai užsikimšusi ar ne, priimti sunku. Bet galbūt tai sunku tik žmogui. Kodėl to negali atlikti dirbtinis intelektas? Jūs atpažintų vaizdus ir pats nuspręstų. Taip, tai kol kas dar, kaip tyčia vaizdus, atpažinti dar pakankamai sudėtinga dirbtiniam intelektui. Ir čia būtent tose filmukose, tai tie skirtumai tarp bėgančių kraujagyslių ir užsikimšus yra gana subtilus dažnai. Ir svarbiausia tai, kad mums reikia labai labai didelio tikslumo šitam tyrime. Kiekvienas užsikimšimas yra labai svarbus, jis gali turėti labai didelį įtaką, tai jeigu vieną praleisi, tai eksperimentas praktiškai gali nepavykti. Dėl to tikslumas turi būti virš 95%, o geriausi algoritmai šiuo momentu gali atlikti 85% tikslumą. Gera girdėti, kad dar ne visose srityse žmonės gali pakeisti dirbtinis intelektas. Į tyrėjų naktį už mus jis taip pat nenueis, tad jei šį renginį praleidote, kitais metais geriau susitikime prie kokio nors keisto eksperimento ar žvelgdami į ypatingą inovaciją. Mano toks įsitikinimas yra, kad mokslas priklauso mums visiems. Mokslas tai yra žinių apie pasaulio generavimas, mes visi gyvename pasaulyje, dalinamės juo, tai ir tas pats procesas priklauso mums. Mes patys galim kelti klausimus, galim padėti juos atsakyti ir taip toliau, ir tai negali būti uždaryta tik kažkieno privilegija.